kvėpuoja. Mes nešam garbę ant pečių, kol pergalė galvoja. Ką šiandien pasirinkti? Mus ar juos, ar juos, ar mus? Mes žinome visi, kad antro dublio jau nebus. Kol pergalė galvoja, kam šiandien atsiduoti? Kam man tau susiduot? Kam paskutinį tašką dovanot? Visi mes statom sieną, ne iš žodžių, bet iš plieno. Visi kaip vienas, tik dėl jos pelnytos ir lautos. Kažkur fortūna stebi mus ir stebi juos, kas šiandien žais, o kas kovos. Ne dėl šlovės, ne dėl garbės. Kiekvieno lūpose skambės stipriausias vardas iš pačios širdies. Stipriausias vardas šiandien tu galės. Ir štai tranki pradžia, be baimės ir moralo. Mes stovime prieš juos ir laukiame finalo. Juk pergalė nepaisys vardo ant afišos. Jau nieko neapgausi, neprastumsi, nepraslysi. O prakaito laše sekundė pasipurto. Po mūsų spurto jie tik apkurto, jie tik apako, jam laiko neužteko. Na ką sakau, gal kitą kartą, po kokio 100 metų. O tiem, kas nesuprato ir tiem, kas dar nemato,